Gerą šeštadienio pavakarę, mėly BetSafe, Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, su jumis keliaujame į Panevėžį. Gailius iš trijų taškų zonos pataiko Klaipėdos Neptūno ekipos lyderio lygoje, tačiau trūksta pergalių prieš lygos lyderius. Čia Benas Griciūnas dabar praktiškai visose situacijose bando užsikabinti už kovos dėl atšokusio kamulio. Kokia Manto Rupštavičius stringa. Lietkabelis žaidžia gerokai sėkmingesnė atkarpa, bet pavyksta. Randas Vasiliauskas. Ir slysta išmuštas tiksliau kamuolys iš rankų. Jam vėl greitajame polime Oskaras Pleikys pelno taškus. Varjo. Darbas prieš Beno ir Beno gynyboje. Šį kartą jau sudirbo maksimaliai gerai. Gabrielius Maldūnas. Malaus. Vaitkus. Bušiui. Šis iš viršaus ir... Šiuo dar susimi persikėlė. Klaipėdos į Panevėžį, Beno iš trijų taškų zonos. Štai taip, na, galima sakyti status quo. Ragustys. Ir tarp kelių varžovų įstringa Malikas Vaitas. Lietkabelis greitojo atakoje. Paulius Murauskas. Žaidinėje kamuolį Neptūno atakos metu. Geras perdavimas Gušiui. Čia šiek tiek pasiseka Klaipėdos klubui, kad kamuolys nukeliauja iki visiškai laisvo buvusio Deivido Gailiaus. O šis pat tvaros. Daugas Girdžiūnas puikus, perdavimas Vaitkui, šis antrą tolimą metimą pataiko matas. Toli nuo krepšio priėmė kamuolį Maldūnas, Kulemaja. Morisas. Turėjo gerą atkarpą Morisas antrajame kelinyje, dabar galimybė, bet jie nepasinaudoja, o Girdžiūnas tranzicijoje meta iš trijų taškų zonos be priežiūros. Gustys. Apkovojo kamuolį, chaosas aikštėje ir tą chaosą. Gustys. Prieš Vytenį Lipkevičių, čia jau galbūt reikėjo ir mesti Klaipėdos komandos aukštaugiui, tačiau nukabentas kamuolys prie trijų taškų linijos. Vėl Girdžiūnas vienas prieš vieną, puikus, jo perdavimas Gušiui. Lipkevičius iš trijų taškų zonos ir po pertraukos atsiriš. Lipkevičius. Jo prasiveržimas ir čia jau yra 2+1, čia jau nėra jokių klausimų. Lieka jau tik 5 sekundės, Morisas prieš save turi Pleikį į kairę, praleistas Morisas, tačiau matosi jo gėlą. Vaitkus. Sulaukia Malmano užtvaras. Tikim popė, Latvijas dar kartą iš trijų taškų zonos, dvi atakas iš eilės, jis užbaigė netaikliais metimais, bet Oskaras Pleikys. Ir šeimininkai. Kulemaja, Kordūnui, šis pelno 2 taškus, skirtumas jau tik šis. Taškai skiria ekipas, Morisas, Maldūnas, 2 Gabrieliaus Maldūno taškai, Latvis, Morisas, iš trijų taškų zonos žemelas, Morisas per pus jauna savo zareks. Paskutiniausios atakos Neptūnas, taškų skirtumas trijų ratų sistemoje nėra svarbus ir galima užtvirtinti finalinį susitikimo rezultatą.